Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims Liepos 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė žuvims apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė žuvims apie jų Liepos mėnesį. Žuvytės, kaip jau minėjau, Liepos mėnesį mūsų veiks retrogradinis Merkurijus, kuris atsakingas už komunikaciją. Ir kai Merkurijus keliauja atgal, komunikacija su žmonėmis yra labai sunki, mes galime turėti daug nereikalingų pykčių, nes tiesiog vienas kalba apie vieną, kitas žmogus supranta tai visiškai kitaip arba kalba apie kitą, jie nesusikalba, jų nuomonės išsiskiria ir užsidegia konfliktai. Tai jums Liepos mėnesį reiktų atkreipti dėmesį į šitą informaciją, kadangi jums iškrito ne vieno žmogaus korta. Tai reiškia, jums bus svarbus tam tikri santykiai, reikės daug komunikuoti su kažkuo tais, taip. Tai labai svarbu, kad ta komunikacija praeitų kuo sėkmingiau ir kad jūs būtumėt labai sąmoningi bendraudami su tais žmonėmis ir kaip įmanoma labiau vengtumėt nereikalingų konfliktų, kurie yra apie nieką. Ir taipogi panašu, kad jums kažkokios tai ar tai išmokos, ar tai finansinės pradžios perspektyvos bus aktualios, kadangi jums netgi 2 kartus iškrito monetų tūzas, taip matome būtent tą monetą. Didžiųjų arkanų jums daug neiškrito, iškrito tik tais vienas, tai mėnesis nebus kažkoksai tai pilnas kardinalių pokyčių, kurie turės ilgalaikį efektą jūsų gyvenimui, taip. Visi šitie įvykiai gali būti labai lengvai apeiti, jų energetika tų įvykių gali būti žymiai sušvelninta, jeigu jūs sąmoningai eisite į tą Liepos mėnesį.
Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės, jums iškrenta būtent, kaip minėjau, monetų tūzas, taurių penketas ir taurių karalius. Tai vat taurių karalius gali būti vandens stichijos žmogus, būtent žuvis, skorpionas arba vėžys. Jeigu jūs esate vyrukas, tai galite būti jūs. Jeigu jūs esate moteris, tai šalia savęs galite turėti būtent vandens stichijos vyruką arba žmogų, kurio profesija yra kaip vandens karaliaus, tai yra būtent visos kūrybinės profesijos, arba žmogus, kuris dirba su jūsų emocijom, jausmais, jūsų išklauso, jam yra labai svarbus jūsų būtent vidinis emocinis ryšys, taip, vienas su kitu. Tai gali būti ir jūsų antroji pusė, ir jūsų tėtis, kažkoksai tai artimas vyras. Arba, pavyzdžiui, psichologas, psichiatras, gydytojas, ezoterinių profesijų atstovas, tarologas, astrologas, taip, žmogus, kuriam jūs galite išsipasakoti. Tai jisai kažkaip bus susijęs su jūsų pirmosios savaitės įvykiu. Monetų tūzas jums rodo naujas pradžias, kurios susijusios su finansiniam geresniem perspektyvom. Tai gali būti verslas, tai gali būti nauja darbovietė. Tai gali būti kažkoksai tai papildomas uždarbis, pilno etato darbas, pusės etato darbas, tai gali būti ir studijos, kadangi studijos taipogi gerina mūsų finansinės perspektyvas. Tai gali būti ir investicija į sveikatą, kadangi viena svarbiausių vertybių taipogi yra ir sveikata, taip? Pinigėlis kažkokiu būdu pas jūs turi ateiti, ar pašalpos, ar išmokos, ar kažkokie tais pardavimai, bet tos pradžios, jeigu turėsite pradžias, jos turi būti Liepos 1, 2, 3. Nuo 4 jau geriau visas pradžias pamiršti, taip? Bet ką mes turime prie to monetų tūzo? Jums iškrito būtent tas taurių penketas. Ir ką reprezentuoja taurių penketas? Kad žmogus fokusuojasi į situacijos negatyvėje pusę, o ne pozityvėje. Moteris fokusuojasi į 3 išpiltas taures vietoj to, kad džiaugtųsi 2 pilnomis taurėmis. Kodėl taip nutinka? Per dažnai mes lyginam savo gyvenimą su kitų žmonių. Mes norime turėti tiek, kiek turi kiti žmonės. Mes esame pervargę. Mes ilgą laiką kažkur tai stiebėmės, kažko tai siekiame, kažkam norime įrodyti. Ir ateina tas momentas, kai mes suprantame, kad mes jau niekuo negalime pasidžiaugti, mes tik spaudžiame save, reikalaujame iš savęs ir mūsų niekas netenkina taip tie rezultatai, kurių mes pasiekėm. Tai gali būti liūdesys, ilgesys, kažkoksai tai nesutarimas su kažkuo, taip, bet į šitą situaciją yra įpintas tas monetų tūzas, tas pinigėlis. Tai ar jūs pergyvensite, pavyzdžiui, kad atlyginimas netoks, kokio jūs tikėjotės, taip, pavyzdžiui, mažino jums atlyginimus, arba, pavyzdžiui, jums pažadėjo kažkokią tais premiją, jūs tikėjotės, kad jūs ją gausite, o jums jos neišmokėjo, taip. Kažkokie tais finansiniai dalykai gali jūsų netenkinti pirmąją savaitę, gali būti net galbūt konfliktas su to būtent taurių karaliumi dėl jūsų tos finansinės padėties, dėl tų pardavimų, pirkinių, naujų pradžių, taip. Arba jūs turite naują pradžią, kuri turėtų jūs džiuginti, nes jinai turi didžiulės perspektyvas, bet jūs vis tiek emociškai esate prikibę prie kažkokio įvykio, kurį turėjote savo praeityje ir jūs vis mąstote ir mąstote. Taip, pavyzdžiui, turite naują verslą kažkokį, taip, naują projektą. Jūs turite nuostabią idėją, jums kaip ir sekasi, bet emociškai jūs pirmąją savaitę vis dar savo mintise esate, pavyzdžiui, surišta su tuo taurių karaliumi. Jums nelabai aktualu yra tie materialiniai dalykai, jūs mintimis gyvenate kartu su tuo žmogumi, taip? Nes čia yra 2 skirtingos energetikos. Monetų tūzas rodo didžiulį potencialą, galimybes, taip, kažkokią tai naują įdomią pradžią. Bet taurių penketas rodo, kad emociškai, jūs greičiausiai nesimėgaujate tą naują pradžią, taip, tomis perspektyvomis.
Galbūt netgi, pavyzdžiui, susipykstate su tuo taurių karaliu. Tai pirmąjį savaitę patarimas atkreipkite dėmesį į santykius su tuo taurių karaliumi. Jeigu jūs jį pažįstate, taip maždaug suprantate, kas čia per žmogus gali būti, tai jeigu jūs linkę konfliktuoti su tuo žmogumi, pasistengkite nekonfliktuoti, išvengti konfliktų, taip. Jeigu tai yra žmogus, kuriam kaip tik jūs galėsite pasiguosti, tai nelaikykite visos tos situacijos emocijų savyje, o kaip tik išsipasakokite tam taurių karaliui, jums gali labai palengvėti. Na ir tiesiog jums pirmąjį savaitę patarimas būtų ieškoti pozityviosios pusės. Teigiamos pusės. Ta teigiama pusė visada yra. Tiesiog mūsų smegenys natūraliai pagal mūsų prigimtį yra linkusios fokusuotis į negatyvą. Ir jeigu jūs tik pradėsite fokusuotis į negatyvą, jūs rasite jo vis daugiau ir tai jums numuš entuziazmą, motyvaciją ir jūsų nuotaiką. Žuvytės, jūs esate vandens ženklas. Vandens ženklai pas mus yra emocionalūs, labai pažeidžiami, jautrus. Jūsų produktyvumas priklauso nuo jūsų emocijų. Jeigu jūs save užprogramuosite pozityviai, gerai nuotaikai, jūs padarysite daugiau, jūs turėsite geresnį rezultatą. Bet jeigu jūs tik pradėsite griūti į tą liūdesio liūną, tai po to yra labai sunku iš jo išsikapstyti, ypatingai tokiems emociškai jautriems ženklams kaip žuvis, skorpionai ir vėžiai. Tai tiesiog pasistengkite taip rimtai nepriimti, pasikalbėti su jums artimais mylimais žmonėmis ir surasti dalykų, dėl kurių jūs esate gyvenimui dėkingi, vietoj to, kad liūdėtumėt ir skųstumėtės dėl to, ko šiuo metu neturite. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta dar 2 asmenys, kurie irgi jums bus labai svarbus. Tai yra kardų dama ir lazdų karalius. Kardų dama oro stichijos moteris, svarstyklės dvyniai vandenis, arba jos profesija bus susijusi su komunikacija, teisininkė, vertėja, žurnalistė, mokytoja, dėstytoja, IT specialistė. Visi, kurie dirba su kalba, taip rašytinė, sakytinė, arba moteris, kuri dirba su metalu. Chirurgė, kirpėja, virtuvės šefė, visos tokios profesijos. Na ir lazdų karalius pas mus ugnies stichijos vyrukas, liūtas avinas šaulys, kuris arba kažkam įsakinėja, arba yra labai judrus ir jo profesija būtent susijusi su kūno fiziniu aktyvumu. Pavyzdžiui, asmeninis treneris, sportininkai visi, plaukikai, bėgikai, net ir tas pats virtuvės šefas, kuris daug juda, taip. Jisai gali turėti savo verslą, kuriam įsakinėja, arba vyrukas, kuris samdomam darbe turi aukštą postą, vėlgi, kur turi grupę žmonių, kuriem gali įsakinėti, taip. Tai šitas vyrukas turi būti labai judrus arba tokio karšto charakterio ugningo, greitai įsipleskia, greitai tampa motyvuotas, bet labai greitai ta ugnis gali užgesti, tai yra dingsta labai greitai motyvacija, koncentracija yra gana sudėtinga šitam žmogui, jam reikia daug judėti, o visos teorinės žinios jam nėra pats mylimiausias dalykas, o šitai damai atvirkščiai jos yra labai aštrus protas, jinai mažai juda, jos pagrindė darbas susijęs su jos smegenų darbu, būtent darbas ofise gali būti, taip, ir jinai daug kalba arba daug rašo, viskas, kas susijęs su komunikacija. Taipogi šita moteris, kadangi yra aštraus proto, jinai dažniausiai nesupranta kitų žmonių emocijų, kad kiti žmonės gali būti jautrus. Ir jinai, ką mato logiškai, tą gali jums drėbti tiesiai į akis ir dėl to gali būti konfliktai arba jūs tiesiog įsižeisite, užpyksite ant tos moters. Tai tiesiog supraskite, kad tai yra jos būdas, kad jinai nenorėjo specialiai jūsų įžeisti, taip. Žinant, kad jūs esate vandens stichijos ženklas, taip, tai su tokiom jautriom emocijom, tai šita moteris kartais gali būti
jūsų stichijai, sakykime, per žiauri. Ir per vidurį iškrenta jums lazdų septynetas ir kaip matome, moteris kovoja su 6 į ją atsuktomis lazdomis. Tai yra plėtros korta ir savo nuomonės apgynimo korta. Ką tai reiškia? Galbūt jums reikės atstovėti savo tiesą, savo vertybės, savo pasirinkimus prieš šitą porą. Tai gali būti jūsų mama ir tėtis, tai gali būti jūsų brolis, sesė, tai gali būti jūsų sesė ir sesės vyras, tai gali būti jūsų klientai, tai gali būti jūsų darbdaviai. Prieš kažką jums gali tekti atstovėti savo nuomonę arba savo poreikius, savo įsitikinimus antrąją savaitę. Lazdų septynetas rodo, kad negalima leisti žmogui peržengti jūsų ribų, jeigu jūs tikite kažkokią tai savo idėją ar kažkokiais tai savo gyvenimo principais, kurių jūs stipriai laikotės, tai jūs turite atstovėti savo įsitikinimus prieš tuos žmones. Taipogi, kaip ir sakiau, tai yra plėtros korta, tai kas gali būti plėtra visose gyvenimo sritise. Kažkam tai gali būti šeimos pagausėjimas, kažkam tai gali būti persikraustimas į kitą šalį arba kelionė į kitą šalį, tai plečia mūsų akiratį, tai dėl to vėlgi yra plėtra. Kažkam tai gali būti, pavyzdžiui, elektroninės parduotuvės atsidarimas, taip žmonės mato jūs iš viso pasaulio. Kažkam tai gali būti fizinės parduotuvės filialo atsidarimas kitame mieste, taip. Bet kaip jau minėjau, retrogradinis Merkurijus nėra pradžių metas, tai geriau į šitą plėtrą nesifokusuokit. Greičiausiai, kadangi retrogradinis Merkurijus labai blogina komunikaciją, tai gali būti būtent, kad jūs turėsite atstovėti savo nuomonę, bet taipogi tai gali būti, kai vienas žmogus stovi prieš minę kitų žmonių. Pavyzdžiui, darbe jums paskyrė tokią užduotį pristatyti ketvirčio statistiką, taip, kaip sekėsi jūsų įmoniai, kaip sekėsi jūsų grupiai. Ir jūs stovėsite ir pasakosite būtent visiems kitiems susirinkusiems apie tuos rezultatus, taip, arba pavyzdžiui, jums universitete reikia atsistoti prieš savo dėstytoją ir kartu, pavyzdžiui, su tuo lazdų karaliumi pristatyti kažkokią tais prezentaciją susijusią su jūsų studijuojamų dalykų, taip. Apsiginti tai gali būti ir, pavyzdžiui, savo diplominio darbo gynimas, taip, apsiginam savo pasirinkimą. Pavyzdžiui, kodėl mes pasirinkome šį tyrimą daryti tokiu būdu, taip, kodėl mes teorijoje neparašėm tą, o parašėm tą. Tai gali būti tokios įvairiausios situacijos susijusios su apsiginimu, kitų žmonių įtikinimu, viešojų kalbėjimų priešais kitus žmonės arba plėtra. Tuomet trečiąją savaitę arba jūs būsite pasimetę, pilni iliuzijų, svajonių, arba jums reikės plėšytis tarp gana didelio kiekio sričių gyvenimo, taip, kadangi jums iškrenta monetų dvejetas ir taurių septynetas. Taurių septynetas rodo didelį kiekį pasirinkimų, sunku pasirinkti, neaišku, kurį variantą rinktis, tai taipogi yra ir iliuzijų korta. Mums atrodo, kad visi variantai yra mums tinkami, nors iš tikrųjų tai nėra tiesa. Jūs turite atsitraukti ir paanalizuoti savo tikrasias vertybės, prioritetus ir tada jūs suprasite, kuris variantas iš tų 7 yra iš tiesų jums tinkamas, taip. Tai dėl to tai yra 2 viename, didelio kiekio pasirinkimų, bet ir iliuzijų korta. Tuomet monetų dvejete mes matome 2 monetas. Ir dažniausiai žmogui reikia laviruoti tarp tų 2 monetų. Pavyzdžiui, samdomas darbas ir individuali veikla. Arba pavyzdžiui, darbas ir studijos, taip. Pilno etato darbas ir pusės etato darbas. Kažkokios tai 2 veiklos, kurioms reikia paskirstyti teisingai savo energiją ir laiką, kad nei viena iš jų nenukentėtų, nes jos abi yra jums labai labai svarbios. Kad joms abiems užtektų laiko, tai monetų dvejetas yra apie laviravimą
Ką tai reiškia? Jums labai svarbu efektyviai ir tikslingai aiškiai skirstyti savo laiką trečiąją savaitę, kad jums užtektų laiko visom gyvenimo sritim. Taipogi jums labai svarbu efektyviai valdyti savo biudžetą, savo pajamas, savo išlaidas, neišlaidauti, kad po to nepritrūktų pinigų, taip, kad nereiktų po to laukti kito atlyginimo. Jūs turite pasiskaičiuoti, kiek išleidžiat, kur išleidžiat, galbūt čia galima sumažinti išlaidas, galbūt kažkaip įmanoma padidinti pajamas, taip, turi būti apskaičiavimai savo asmeninio finansinio biudžeto ir taipogi šalia jums iškrenta taurių valetas. Taurių valetas reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų priežiūros, mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Ir tas žmogus, jūsų šeimos narys, gali būti vandens stichijos, būtent žuvis, skorpionas arba vėžys. Tai jeigu tai bus jūsų artimasis, tai galbūt jūs būsite labai įtraukti į to žmogaus gyvenimą ir dėl to jums reikės labai efektyviai paskirstyti laiką ir, sakykime, plėšytis tarp daugelio gyvenimo sferų, taip. Pavyzdžiui, jeigu jūsų vaikas yra mokyklinio amžiaus ir jam prasideda atostogos ir jūs suprantate, kad jūs turite žymiai daugiau laiko dabar paskirti savo vaikui, užsimti su vaiku ir jums reikia dar daugiau plėšytis, dar efektyviau valdyti savo laiką, taip, ieškoti, kur ir kam palikti vaiką, su kuo palikti, kaip jį užimti, kokiomis veiklomis, taip. Tai gali būti kažkoksai tai svarbus įvykis ir jūsų pagyvenusių tėvų ar senelių gyvenime. Galbūt jiems reikia daugiau priežiūros, taip. Ir jūs vėlgi turite galvoti ne tik apie savo šeimą, bet ir apie savo tėvus senelius. Taip, pavyzdžiui, po darbo važiuoti į jų namus, pasirūpinti jais, atnešti valgyti, kažką tais paruošti, kažkur tais nuvežti, kažką tai sutvarkyti. Gali būti visokios tokios situacijos, taip. Taipogi taurių valetai pas mus atsakingi už naujas pradžias ir asmeninius santykius, emocijas ir kūrybą. Tai jūs galite būti trečią savaitę labai svajingi. Būtent tokie yra vandens stichijos vaikai, taip. Jie gali savo galvoje susikurti tokį fantazijų, iliuzijų pasaulį ir kai realybė būna per sunki, jie gali nukeliauti į tas savo fantazijas ir gyventi tose fantazijose taip, kad bent jau pagerinti savo nuotaiką. Jie yra labai kūrybingi, jie mėgsta laisvalaikiu nebėgioti kažkur, o tapyti, kažką tai skurti, žiūrėti filmus, nueiti į kino teatrą, nueiti į teatrą, nueiti į kažkokį spektaklį, taip, viskas, kas susijęs su menu. Pas jūs gali atsirasti trečią savaitę kūrybinė gyslelė, jums norėsi susimti kažkokiamis tai kūrybinėmis, seniai pamirštomis, pavyzdžiui, veiklomis, taip. Šios dvi kortos rodo labai svajingą ir iliuzijų pilną kažkokią tai situaciją. Tai netgi gali būti pagal šią kortą, kad jums kažkoksai tai žmogus parodo dėmesį, pasako komplimentą, pakviečia į pasimatymą, išgerti kavos, galbūt jūs su draugėmis keliaujate išgerti kavos. Tokios visos malonios veiklos, kai jūs galite pakalbėti su žmogumi, išsipasakoti, papasakoti, kas jūs neramina. Taip, tai dažniausiai mes tai darome su puodeliu kavos, išėję kartu su draugėmis ar į pasimatymą, taip, ar bandome savo liūdnas emocijas, jausmus pamiršti, perteikti kūryboje, taip. Tokios dvi svajingos kortos, arba jums labai norėsis skrajoti padebesiais, taip, ir tai gali šiek tiek sumažinti jūsų efektyvumą, dėl to labai svarbus bus laiko valdymas ir kad tas jūsų svajingumas nepriverstų jūs išleisti daug pinigų, taip, nes retrogradinis Merkurijus, brangių pirkinių pirkti, įsigyti negalima ir po to jums gali kilti biudžeto problemų, taip, tai jūs turite efektyviai laiką planuoti,
savo biudžetą, taip skraidykite padebesiais, jeigu, pavyzdžiui, jums liūdna, jums norisi kažkaip praskaidrinti savo nuotaiką, viskas gerai, bet jeigu jums čia reikės pasirinkti vieną iš 7 variantų, taip, tai jums labai svarbu, renkantis tą variantą, atkreipti dėmesį į finansinius dalykus, taip, kadangi čia yra svarstymas per finansinę perspektyvą, kas yra finansiškai naudinga, o kas ne. Tai jeigu turėsite kažką tais pasirinkti 3 savaitę, rinkitės logiškai. Nepasitikėkite svajonėmis kažkokiamis, žmonių pažadais, taip, nes 3 savaitę jums kažkas gali priburti tokių pasakų, kad investuok pinigus į šitą veiklą, į šitą projektą, čia tau labai greitai atsipirks, arba ateik pas mus dirbti, čia labai gerai įmanoma užsidirbti. Nepasitikėkite šitais pažadais, nes jūs nematysite tiesos. Retro Merkurijus uždengia akis tiesai. Jūs matote viską kaip per rūką, taip? Tai viską pasiskaičiuokite, prašykite dokumentų, prašykite sąskaitų, prašykite išrašų, kad visais būdais žmonės patvirtintų savo kalbas, taip? Jeigu jūs daug dalykų turėsite daryti, jums gali padėti būtent ta nuotaika kaip vandens stichijos vaiko. Pasistengkite atsipūsti, nueiti su kažkuo tais išgerti kavos, nueiti į teatrą, kino teatrą, spektaklį, taip, galbūt net namuose patapyti. Net jeigu jūs nemokate piešti, šiais laikais galima nusipirkti paveikslus, kur pagal numeriukus jūs tapysite, taip, ir gausis nuostabus meno kūrinys. Tai tiesiog susiraskite veiklą, kuri jums praskaidrintų nuotaiką, kuri jūs atitrauktų nuo jūsų realaus gyvenimo, taip, atitrauktų jūs nuo tų realijų, kurios vyksta jūsų gyvenime. Žiūrėkite į gyvenimą svajingai, taip, gyvenkite savo fantazijų pasaulyje, jeigu šiuo metu realybė yra, sakykime, gana sunki ar fiziškai, ar emociškai, taip. Bet labai svarbus laiko valdymas, biudžeto valdymas, visi sprendimai priimti remiantis finansinę naudą. Na ir jeigu įmanoma susimažinti veiklų kiekį, tai susimažinkit. Nes taurių 7 sako, jeigu jūs ir toliau išdalinsite save dideliui kiekiui veiklų, vienai 10%, kitai 5%, kitai 15%, jūs nei vienoje srityje nepasieksite efektyvumo. Jeigu jūs norite kuo geresnio, aukštesnio efektyvumo, susimažinkit sritis iki maksimum 1-2, kad pasiektumėt geriausią lygį. Taip, tuomet visas jūsų dėmesys keliaus į 1 ar 2 veiklas ir jūs pasieksite žymiai geresnio rezultato. Na ir paskutinėje savaitė, čia jau vyksta kažkokie tai svarbus reikalai, galbūt tai, kas jums nepatiko 1 savaitę, o galbūt kažkokie tais pasirinkimai, kuriuos turėjote 3 savaitę, jūs panašu, kad turite kažkokį tai sprendimą, nes paskutinėje savaitėje jums, kaip ir minėjau, vėlgi iškrenta monetų tūzas, kurį turėjome 1 savaitę, tai vėl kažkokie tais finansiniai reikalai, pirkiniai, pardavimai, naujo verslo idėjos, perspektyvos, naujo darbo pasiūlymai, santaupos, investavimas, pašalpos, premijos, kažkas, kas susijęs su pinigais arba studijom, arba taipogi gali būti sveikata, taip, kaip jau minėjau, tos 3 pagrindinės mūsų sritis. Ir kažkas svarbaus vyks, kodėl, nes jums iškrenta tas vienintelis šį mėnesį didysis arkanas - teismo korta. Teismo korta nerodo teismo, jinai rodo didįjį karminį teismą. Angelas atkeliauja pranešti svarbę žinią mirusiesiem, jie keliaus į rojų ar į pragarą. Dėl to šita korta reprezentuoja svarbę žinią, kuri gali būti susijusi būtent su jūsų tais finansais. Taipogi šita korta reprezentuoja vertinimą, taip, kaip yra vertinami mirusieji žmonės, kur jie keliaus. Tai ir pas jūs kažkoksai tai svarbus vertinimas gali ateiti paskutinėje savaitę.
Pavyzdžiui, jūs norėjote registruoti savo verslą ir pagaliau gaunate žinią, ar valstybė peržiūrėjo jūsų prašymą, paraišką, viską įvertino ir jums duoda atsakymą, taip. Tai netgi gali būti, pavyzdžiui, kad jūs planavote persikraustyti į kitą šalį ir jūs pateikėte dokumentus prieš tai, būtent gauti vizą, kažkokį tai leidimą, taip, tam tikrus svarbius kelionėms dokumentus ir paskutinėje savaitę jūs gaunate tą žinią, informaciją, kad, pavyzdžiui, jūsų dokumentai paruošti, priimti, jūs galite atkeliauti juos pasimti arba mes peržiūrėjome jūsų paraišką ir atsakymas yra būtent greičiausiai jūs gausite teigiamą atsakymą, kadangi tuomet jums iškrenta lazdų trejetas, o lazdų trejetas yra realus pirmas žengtas žingsnis savo naujos perspektyvos link. Lazdų trejetas rodo, kad jūs jau fiziškai galite eiti savo tikslo link. Ne tik, kad apsisprendimas kažkoksai, bet ir fizinis žingsnis. Lazdų trejetas rodo keliones, taip, jūs judate į priekį, jūs einate, ieškote kažko tais, taip, kelionės į kitą šalį, pažintinės kelionės, kažką naujo pamatote, rizikuojate. Bet lazdų trejetas yra tas noras daugiau. Noras nesėdėti vietoje, judėti į priekį, taip. Teismo korta yra vidinių transformacijų korta, kai jūsų vertybės gali apvirsti aukštyn kojomis. Tas, kas atrodė svarbu, taps nebesvarbu, o kas atrodė nesvarbu, gali tapti labai labai svarbu, taip. Tai kažkokie tais vertybiniai reikalai susiję su finansais, naujom pradžiom, kelionėm gali būti tą paskutinėje savaitę, kad jums apsivers aukštyn kojom jūsų tikslai, suvokimas, gyvenimo kryptis, galbūt jūs manėte, kad jūsų pašaukimas ir jūsų gyvenimo tikslas daryti tą, bet visos aplinkybės susiklostys taip, kad jūs pamatysite naują kažkokią tai kryptį, naują potencialą, taip. Paskutinioji savaitė pas jūs yra svarbi, bet kaip ir minėjau, negeras laikas naujom pradžiom. Aišku, jūs galite palikti kažką tais, pavyzdžiui, savo esamą darbą, taip. Galbūt jūs suprasite, jeigu jūs norite geresnių finansinių perspektyvų, jums reikia judėti į priekį. Ir tuo pačiu jūs paliekate savo esamą darbovietę, jūs pasakote, informuojate savo darbdavius, ta svarbi žinia, jūs pasakote, kad jūs išeinate iš darbo, taip. Bet retrogradinis Merkurijus yra puikus laikas gauti rezultatą dėl praeityje padarytų tam tikrų veiksmų. Retrogradinis Merkurijus mums gali duoti rezultatą susijusi su mūsų praeitimi. Pavyzdžiui, jeigu jūs aplikavote kažkokiai tai paraiškai, pašalpai gauti prieš tai, taip, ir jūs vis laukiate ir vis negaunate atsakymo, tai pavyzdžiui, per retrogradinį Merkurijų jūs pagaliau galite gauti rezultatą dėl praeityje užpildytų, pavyzdžiui, paraiškų, paruoštų dokumentų, taip. Tai gali būti, kad jūs tiesiog gausite atsakymą, kad taip jūs priėmė į užsienio universitetą. Arba taip jūs gavote leidimą nukeliauti, pamatyti kažkokią tai kitą užsienio šalį. Arba, pavyzdžiui, jums darbovietė pasakė, taip, mes tau skiriame lėšų tavo komandiruoti į užsienį, taip. Tai keliauti per retrogradinį Merkurijų galima, nepatariu šiaip tais, bet įmanoma, žinant tam tikrus niuansus. Tai jeigu planuojate šį mėnesį keliauti, tai rekomenduoju įsigyti būtent retrogradinio Merkurijaus paskaitų ciklą, kad pasidarytumėt savo visą instrukciją, kad susidėliotų jums aiškesnis vaizdas, kaip išvengti nemalonių situacijų būtent kelionių metu. Ypatingai šalyse, kuriuose nieko nepažįstat, gal ir kalbos nežinot, bet vis tiek suprantat, kad jums reikės keliauti ir to neišvengsit, taip. Tai gali rodyti ir, kad keisit, pavyzdžiui, savo profesiją. Paskutinėje savaitėje jūs suprasite, kad jūs savęs negalite realizuoti dabartinėme darbe, dabartinėje pozicijoje. Ir gali transformuotis jūsų požiūris į darbą. Anksčiau jūs galvojot, kad darbe tiesiog svarbu uždirbti pinigų, o dabar jums gali ateiti suvokimas, kad
Labai svarbu realizuotis darbe. Labai svarbu mylėti savo darbą ir jūs galite nuspręsti, kad atėjo laikas užsiimti mylimą veiklą. Kad svarbu užsiimti veiklą, kuri tau teikia malonumą ir su laiku ir finansinė padėtis dėl to labai gali išaugti. Tai gali būti tokios vidinės transformacijos paskutinėje savaitė. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Įtampa tai, kuo tu sieki būti. Atsipalaidavimas tai, kuo esi dabar. Na tai būtent ta įtampa, kažkokie tai siekiai, tai fokusavimasis į išpiltas taurės vietoj pilnų, tai įrodo tą įtampą, kad jūs kažkur lekėt, kažką norit kažkam tai įrodyti, čia būtent tas įrodinėjimas, taip gali būti, čia tas būtent plėšimasis tarp daugelio sričių, taip, kažkur lekėt, su kažkuo tais lyginatės, kažką tai kažkam bandot įrodyti, kažkur tais plėšotės. Tai būtent panašu, kad jums reiktų atsipalaiduoti, būtent kaip tam taurių valetui. Kartais reikia ir pabėgti nuo savo realybės į savo fantazijų pasaulį. Na ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito lazdų dvejetas, tai yra pasirinkimo korta. Liepos mėnesį jums reikės analizuoti, ką jūs norite pasirinkti. Pasirinkimas tarp A ir B varianto, pasirinkimas tarp rizikuoti ar nerizikuoti, būti ar nebūti korta, taip. Jūs turite labai aiškiai pasirinkti, ko jūs norite, ir tai reikia padaryti ne ekspromtu, bet aiškiai išanalizavus savo vertybės, prioritetus. Dėl to jums ir būtent 3 savaitę krito, kad reikia analizuoti per finansinę naudą, taip, ne šiaip savo, kad į bet kokį pasirinkimą pirštu duriu ir renkuosi. Ir būtent tie pasiskaičiavimai, ta analizė, jūs ir gali priversti prie vertybinių transformacijų susijusių su finansiniais reikalais, su karjera, su studijom, taip, su darbo perspektyvom. Tai tas pasirinkimas jūs gali ir privesti prie kažkokių tais įdomesnių minčių apie gyvenimą, taip. Tai pasirinkti reikia remiantis loginiu mąstymu, kritiniu mąstymu, racionalumu, išskaičiavimu ir prie to dar pridėti tą drąsią energetiką, jau kai jūs pasirenkat, išdrįskite žengti tą žingsnį. Nesvajokite dar 5 metus apie tą idėją, o imkitės realių žingsnių, bet tik po to, kai Liepos mėnesį jau galutinai priimsite sprendimą, kai jau galutinai sudėsite visus taškus ant i, kur link jūs norite keliauti. Taipogi lazdų dvejetas gali reprezentuoti buvimą tarp dviejų šalių, pavyzdžiui, jūsų antroji pusė gali būti užsieny, o jūs esate Lietuvoje, pavyzdžiui, taip. Ir jums reikia keliauti tarp taško A ir taško B, taip, jums reikia pirmyn atgal. Tai gali būti, kad Liepos mėnesį jūs turėsite keliones, pavyzdžiui, iš Kauno į Vilnių, iš Vilniaus į Kauną, taip. Na, įvairiausios tokios situacijos, kur jūs esate tarp dviejų lokacijų, tarp dviejų žmonių, tarp dviejų idėjų, tarp dviejų skirtingų gyvenimo požiūrių, taip, gali būti netgi, pavyzdžiui, 2 gerbėjai, iš kurių jūs turite išsirinkti vieną, taip. Įvairiausios tokios situacijos, bet vis dėlto reikia pasirinkti. Atėjo laikas, kai jūs turite susidėlioti visus taškus ir pasirinkti. Tai retrogradinis Merkurijus yra puikus metas analizuoti, svarstyti, mąstyti. Tai ne laikas, kai reikia žengti stačia galva į kažką tais rizikuoti. Tęskite darbus, kuriuos iki to momento darėte, viskas yra su tuo gerai, bet jeigu kažkas nepatinka jūsų gyvenime ir jūs norite kažką keisti, tai Liepos mėnuo bus tas, kada jūs galite pilnai apmąstyti, pasigilinti į save, į savo prioritetus ir remdamiesi savo charakteriu, jūs galite nuspręsti bent jau tą kryptį, kur link norėtumėt eiti rugpjūčio pabaigoje, rugsėjo pradžioje, taip. Tai bus svarbios analizės mėnuo.
Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės Liepos mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tiems, kas žiūri prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti mano elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.